Pakruojyje sukurtas japoniškos kultūros ir dvasios atspindys. Parke nuo šiol auks japoniškų vyšnių sakurų sodas. Sakurų sodo grožio ir garbaus svečio Japonijos ambasadoriaus laukia nuo pačių mažiausiųjų iki vyriausiųjų pakruojiečių. Važiuoja japonai. Sodins medžius. O jūs ką nors žinot apie tą Japoniją? Kas ten yra? Akis būna va šitokios. Parodik dar kartą. Va tokios, ištemtos. Mažiuks toks buvo žmogus. Ir mes laukiam. Aš tai pasakyčiau lėraštis. Apie vėją. Taip. Su baltais gandrais atskrieja, švilpė ūžia linksmas vėjas. Ir pasakė man į ausį, aš esu linksmasis vėjas. Gaudik vėją, nesugausi. Čiupo skrybelę užkėlė aukšto ąžuolo viršūniai. Tupi mano skrybelė aukšto ąžuolo viršūniai. Koks bus tas sakurų sodas ir jo žydėjimas, malsu ir tiems, kurie kasdien matys sodą pro namų langus. Gėda būtų neteis. O kas įdomu yra? Nu viskas, ir medžiai įdomu, ir pamatysim gal kažką, tai paklausysim, ką pasakys, papasakos. Ką jums reiškia, vat, kad ambasadoris pakruoja atvažiuoja? Nu, naujovė reikia pasižiūrėti. Sakykit, tą žydėjimą esat matę, dabar ar bus pirmas kartas? Per televizorių. Per televizorių tik tais. Norisi ir pakruojit. Labai norim. Dievas sakė žmogui, kad reikia kurti grožį pasaulyje, tai va čia ir yra tie dalykai pasireiškintis. O ką grožį ir saugoti turbūt reikia? Čia žmonės jau abejoja, kaip išsaugot paskui jau tos medelius. Be abejonės, kad aš manau, kad toks renginys yra ir iš tiesų visi, jeigu bendruomenė susirenkam į tą renginį, tai ir saugosim visi kartu. Ir tai, aš manau, kad tikrai nebus tų, kurie niokos. Pakruojis nušluostė nosį didiesiems miestams ir į savo sakurų sodo įkurtuves pasikvietė garbingą delegaciją – Japonijos ambasadorių Lietuvoje, pirmąjį sekretorių ir ambasados atstovus. Ir nors per šventę Pakruojo parke dangus negailėjo lietaus ir vėjo, Japonijos ambasadorius dalijo nuoširdžią šypsenas ir sušildė savo paprastumu. Net pasveikino pakruojiečius lietuviškai. Labą dieną, mano vardas Gėda, Japonijos ambasadorius Lietuvoje. Japonijos ambasadorius pripažįsta, kad lietuvių kalba itin sunki, tačiau sako stengiasi juos pramokti kuo daugiau. Ambasadorius pasakojo apie sakurų reikšmių paletę, tai ir tautos dvasios, ir gyvenimo trapumas, ir daug kitų prasmių. Sakura taip pat yra daug žadantis žiedas, kuris atneša mums gėrį ir laimę šaltinį. Be to sakura ir kaip ženklas, kuris jungia Japoniją su kitomis šalimis. Ir dabar turiu progą labai padėkoti jums, Pakruojo miestui, kuris su mane įgyvendinti tokią puikią iniciatyvą – pasodinti sakurų sodą. Aš nuo širdžiai dėkoju ir džiaugiuosi. Pakruojyje sukurtas sakurų sodas skirtas diplomatinių santykių tarp Japonijos ir Lietuvos 25-osioms metinėms. Idėjai kurti sakurų sodą Pakruojyje kilo Rotary klubui. Na, visada nori gražinti savo miestelį, nors ir graži gamta žalia pas mus, bet kažkaip tų žydinčių augalų gal ir nelabai turime, ypač ankstyvą pavasarį. Nu, matėm gražiai žydinčius medžius, tai yra magnolijas, matėm Šilutėj, žinom, kad turi vilniečiai labai gražų sakurų sodą. Alitus pasisodino, tai galvojom, kokie čia mes prastesni, vat ir pasidarėm tokį projektą, kuris labai neblogai čia mums pavyko. Ir manau, bus testinis ir kitais metais pabaigsim visą tą tuščią plotą užsodinti sakurų. Sakuromis pasidabinęs parkas ir čia susirinkę žmonės palaiminti Pakruojo klebono malda, perkirpta ir simbolinė parko atidarimo juosta. Vėliau sutvirtinta ir Pakruojo bei Japonijos šalies draugystė. Pasodinti ir palaistyti ąžuoliuką teko Japonijos ambasadoriui ir Pakruojo seniūnui, o sakura Pakruojo merui ir Rotary klubo prezidentei. Sakura prefers actually cold weather. So I have another example. For example, I
Sakuros mėgsta daugiau šaltą orą. Pateiksiu pavyzdį. Kai lankiausi Jungtinėse Amerikos valstijose Havajose, ten Japonijos žmonės bandė auginti sakuros medžius, bet ten per karšta, sakura negali aukti. O čia Lietuvoje sakuroms patogiau aukti ir skleisti jų gražius žiedus. Nebejotinai džiaugiamės, kadangi nors oras šaltas, bet žmogus labai šiltas. Taip labai lengvai bendraujantis, besidomintis. Bandantis kalbėti lietuviškai ir nu, daug ką suprantantis, tai va, reikės mokintis japoniškai pradėti man turbūt, kad neatsilikti nuo jo. O bendradarbiavimo įvairiuose srityse suradom galimybių, kadangi pas juos va, panašus, va, kaip mūsų rajonai, miesteliai nedideli, yra su tom pačiom problemom. Mažai jaunimo. Mažai darbų ir aišku, reikia ieškoti kažkokios galimybės, kitokios išraiškos, kad jie pasiliktų. O, vat, galbūt tikrai pavyks sukurti pakruojietišką japonišką šeimą. Jokių kliūčių tolimesniam bendravimui su pakruoju nemato ir Japonijos ambasadorius, atskleidęs savo pastebėjimu, kad lietuviai ir japonai turi daug panašumų. Kai buvau čia apsistojęs ir gyvenau daugiau apie pusę metų ir pastebėjau ne tik skirtumų, bet ir mūsų charakterių panašumų, nes ir Japonijos, ir Lietuvos žmonės yra labai kuklus, taip pat labai protingi ir pasižymi aukštų intelekto lygių. Ir labai daug dalykų darome dėl viešo intereso, dėl visuomenės, bendruomenės, dėl šeimos, dėl šalies. Be to, labai svarbus abiem mūsų šalims gamtos ištekliai. Japonai priklausomi nuo importuojamų energijos išteklių, o tai ir jūsų šaliai labai svarbus dalykas. Bet nepaisant to, mūsų vienyje dar viena vertybė. Mes esam žmonės. Nevertheless, we have very only one asset in common. This is the human beings. So we both country can come together. Yeah. 30 sakurų rotariečių iniciatyva ne paskutinė dovana, jų bus ir daugiau. Pirmosios atvežtos iš Klaipėdos. Medelino darbuotojai sako, kad jos puikiausiai prigis, atsparios šalčiams iki 25 laipsnių. Pakruojiečiai galės ilsėtis po šiom sakurom būdingomis plačiomis iki 5 metrų lajomis. O ir nuo chuliganų sakuros saugios, mat jų kamienai nemažiau nei 3,5 cm skersmens. Svaigių kvapų ir rausvai žiedai sakuros džiugins kiekvieną gegužę, o po 5 ar 10 metų užauks iki 6-8 metrų aukščio. Sakoma, kad kai žydi sakuros, džiaugiasi ir akys, ir širdis. Japonijos ambasadoriaus palinkėjimas pakruojui, didžiulės sėkmės ir laimės skamba japonų kalba. Pakruoja, šiausiai, pakruoja, seiko inorimas. Pakruojyje varžėsi geriausiai matematikai. Žemynos pagrindinėje mokykloje 22-oji Panevėžio krašto matematikos olimpiada surengta po 14 metų pertraukos. Savo matematinių gabumų demonstruoti atvyko 140 mokinių iš Panevėžio, Pasvalio, Kupiškio, Biržų, Rokiškio ir Pakruojo rajonų. Kartu važiuojam 4 draugai, mes visose olimpiadose. Visada kartoje. Taip, visur patenkam, po rajonės kartu visur važiuojam, komandinėse olimpiadose irgi dalyvaujam. Pakruojis priima, sakykit čia jūs. Labai šauniai, fainiai, viskas kaip ir pažįstama, nes mūsų mokyklas visas lygiai taip pat atrodo beveik ir labai iš tikrųjų graži mokykla. Kodėl norisi dalyvauti, kaip jums atrodo, kas čia įdomiausia? Kad gal tiesiog išbandyti savo jėgas. Tai stiprus matematikas jauties? Nu, toks pusėtinas. Bet ateitis irgi su matematika, kaip tu galvoji, bus tai? Nu, dar kažkaip negalvoju apie ateitį. Nu, man patinka iššūkiai, man patinka konkuruoti su kitais. Dar, nu, susirandi draugų iš tikrųjų, pažįstamų, matai. Tai sunku matyti, kaip kartais va, yra vis tiek, kažkas užima pirmą vietą, tau netenka. Tenka ir tada yra stimulas dar labiau padirbėti ir kad kitą kartą užimčiau pirmą vietą.
Olimpiadoje dalyvauja moksleiviai nuo 5 iki 9 klasės. Pedagogai sako, kad čia tvyro draugiškos konkurencijos atmosfera. Tiesa, mokiniai atvyksta jau žinodami stipriausiųjų matematikų vardus ir siekdami garbingų varžytuvių. Panevėžio miestas, aišku, yra be konkurencijos, nes jie turi platų potencialą iš ko rinktis vaikus, bet idėja gimusi šitos olimpiados prieš 22 metus ir buvo ta, kad paskatinti kaimo vaikus, paskatinti pasitikėti savo jėgom, kad ne vien miestiečiai gali laimėti olimpiadas, bet ir kaime yra gabių ir gerų vaikų. Jaunimas sako, kad olimpiada tai ne tik žinių patikrinimo, bet ir gero emocijų kupino laiko susitikimo šventė. O užduotis, kurias kasmet ruošia vis kito rajono mokytojai, kas kart intriguoja. Sakykit, kokios užduotis, kaip įvertinsit, šį kartą buvo sudėtingos? Ne, man iš tikrųjų labai patiko užduotis, ypatingai buvo labai fainas užduotis, iš tikrųjų noriu padėkoti, nes labai labai geras užduotis. Taip, ne tai, kad lengvos, bet tokios įdomios, kad tu turi pagalvoti, bet tai nėra taip, kad tu tiesiog sėdi ir taip miršti dėti, man nieko nesuprantu. Žinoma, buvo ir sunkių, prie kurių tikrai reikėjo pasidėti ir pagalvoti, bet tikrai įdomios užduotis buvo. Ką reikia žinoti, va, dalyvaujant olimpiadui, iš tikrųjų, ko reikia? Tik matematinės žinių. Ne, labai loginio mąstymo reikia jeigu daugiausia. Jeigu loginio mąstymo neturi, tu iškalti kiek nori teorijas, bet jis tiek nieko nepadės. Taip. Užduotis sunkios šį kartą buvo? Tokios... sunkios. Man iš esmės ne. Nežinau man, gal tai pasirodyti, bet man nesunkios. O įdomios šis metas? Įdomios šiaip iš tikrųjų. Įdomios. Kaip atrodo, ateityje praversta matematika, ar vis dėlto užmirš ir bus gerai? Pravers. Maždaug gal planuoju kaip ir ateitį su matematika. Ką? Dar nežinau, bet... Dar nežinau. Tiesiog profesorius. Taip. Ši Panevėžio krašto matematikos olimpiada išskirtinė tuo, kad čia mokiniai neišvažiuoja be apdovanojimų. Aišku, supranta, kad savam krašte negaliu būti tik tai pranašu, palygina save su kitais. Ypatybė tos olimpiados yra ta, kad mokiniai konkuruoja miesto tarpe ir mažų miestelių tarpe. Atskiros nominacijos yra, gali būti išminčius miesto mokyklų tarpe ir išminčius rajonų savivaldybių miestelių tarpe. Reiškia, labai daug apdovanojimų šitą olimpiadą turi. Mes renkam daugiausia taškų surinkusi vaiką, daugiausia taškų, kuri komanda, kurio rajono surinko, irgi atskirai miesto ir kaimo tarpe. Taip pat renkam Pakruojo dvaras įsteigė prizą geriausiam pakruojiečiui pasirodžiusiam geriausią rezultatą. Olimpiadoje atskirai renkami nugalėtojai miesto ir kaimo grupėse, paskelbiami kiekvienos klasės dviejų viceišminčių ir išminčiaus titulų nugalėtojai. Pasak pedagogų, olimpiada mokiniams suteikia daug motivacijos. Vien jau vaikų dalyvavimas ir sulygint vieni su kitais ir savo galimybėmis, kas galvoja apie galbūt kažkokią ateitį su matematika susijusi, tai natūralu, kad noris pasivaržyti tarpusai pasilygint savo klasėje, daugiau mažiau viens kita žino, čia jau tokio gerokai didesnio mastelio renginys. Dabar informacinės technologijos netgi, sakyčiau, padeda mokiniams siekti tų žinių, geresnių įvertinimų. Tai kokios žinios dabar, gudresni jie pasidarė yra? Žinoma, kad gudresni. Nu, būna visko. Vieni jautresni, tikrai išspaudžia ir ašarą, bet nu, čia matematikai jie užsigrūdinė ir iš tikrųjų nėra kada verkti, reikia mokintis ir dalyvauti laimėti. Jaudulys yra didelis, mes norim padaryti taip, kad viskas būtų be jokių, sakykime, sutrikimų, viskas laiku savo vietoje. Todėl ir dabar laukiame rezultatų, kada bus rezultatai, atspausdinsim padėkas, atspausdinsim diplomus ir apdovanosim. O ir patiems matematikos mokytojams olimpiada duoda daugiau dulio ir tarpusavio bendravimo besiruošiant olimpiadai. Savivaldybių miestelių grupėje pirmąją vietą pelnė Pakruojo rajono komanda. Žemynos pagrindinės mokyklos mokinė Aistė Lukošiūtė miestų penktokų grupėje pelnė išminčiaus titulą. Tokiu pat titulu vainikuotas ir devintokas Marius Dzvinka iš Balsių pagrindinės mokyklos. Olimpiadoje dalyvavę mokiniai ir mokytojai galėjo apsilankyti Pakruojo dvare ir apžiūrėti Dolomito bendrovės valdas.
Pakruojo savivaldybėje susitikimas su asmenybėmis, kurios vienai par kitaip susijusios su Pakruojo kraštu. Pristatant knygas Asmenybės 1990-2015 metai Lietuvos pasiekimai, kas bus kas, Lietuvos ateitis ir Lietuvos medicina, pažanga ir asmenybės, susirinko pilna salė pakruojiečių. Jiems įsimens garsių žmonių patekusių į iškiliausių Lietuvos asmenybių pavardės. Vieno iš Lietuvos švietimo koncepcijos kūrėjų, akademiko Vincento Dienio, buvusio Lietuvos žemės ūkio ministro Vytauto Knašio, Linkuvoje gimusio fotomenininko Zino Kazėno Zikos ar habilituotos biomedicinos mokslų daktarės Virginijos Gaigalaitės vardas ir šių žmonių istorijos. Kaip sako Žurnalistų sąjungos pirmininkas Dainius Radzevičius, su šiais garbingai žmonėmis malonu bendrauti, jie dideli ne tik titulais, bet ir paprastumu. Reorganizavom kolūkinę sistemą, na, žinot, tuo man teko dirbti paskutinį sovietiniai žemės ūkio ministerijai, kurią organizavom agropramonių komplekso bazėje. Ir kada jau atgimimas prasidėjo, tada mes įkūrėm žemės ūkio ministeriją, jau nepriklausomus Lietuvos žemės ūkio ministeriją. Tai va, teko tada to ministerijo irgi man. Tu pradėjai, tai tu reik toliau. Nu, ačiū. Dėl antroji vyriausybė, 3 dienas dar buvau šimėnų antroji vyriausybė, o paskui grįžo 8 vyriausybė. Tai per tą laiką, nu, aš mačiau, kas dar su žemės ūkiu, kaip viskas buvo. Suprantama, tą sistemą reikėjo be abejo reorganizuoti, tai neįmanoma, nežmoniška, negyvenimiška. Ir mes ruoždamės į tom reformom, iš tikrųjų, pažinom, kas darosi Europoje, su Vokietijos demokratinė respublika, kuri darė reformas, Lenkijai, nu, kitom valstybėm. Aš negaliu net pasakyti, kiek mes čia gyvenom. Paskui visas tolimesnis gyvenimas buvo Pasvalyje. Bet šiek tiek atsimenu dar. Čia ne, dar kaip jau buvom gyvenom Pasvalyje, dar atvažiuodavo. Dar tokių yra prisiminimų baisiai egzotiškų. Kaip čia tėvai biškį dirbo Linkavoj, Parčioj, tai reiškia ta visa situacija po karinė, aš turiu dabar. Tai gana įdomi. Kas galvojat svarbiausia yra jūsų gyvenime? Nu, man atrodo, kad ta terpė, kurią pakliūni, tai niekada neplanuoja žmogus iš anksto. Ir aš nesakyčiau, kad planavau dar viduriniai būdamas irgi, ne. Tai paskui taip susiklostė, kad pakliuvau jau į tą vadinamą tokį sukūrį gyvenimo, kultūrinį ten, turistinį. Ir aš žurnalistas pats irgi. Leidybinį, tokį Lietuvoje leidybinį ypatingai su šita leidikla. Man atrodo, kai pas jūs, pas tėvus, ar kur visur yra dar mano leistų atvirukų, vokų, knygučių. Tai va, tai lindau, bet viskas prasidėjo kaip visada turbūt. Aš sakau, nuo vidurinės mokyklos ten. Užsikabinėjai, viską užsiimė viduriniai, paišai ir lakstai ir sportuoji. Ir matyt, kad viskas į naudą paskirius. Pakruojį garsina ir dar auganti karta, vieni geriausių moksleivių. Tai Atžalyno gimnazijos mokinė Milda Magelinskaitė ir Titas Malinauskas. Titas turbūt pasirinks mediko kelią. Milda kol kas susižavėjusi Japonija. Sakykit, ką reiškia būti pripažintai vienai geriausių gimnazisčių Pakruojo krašto? Iš tikrųjų, tai labai pamaloninta jaučiuos, bet na, manau, kad yra kur tu tobulėti, iš tikrųjų, nes dar tikrai daug kur turiu ką pasiekti. Na, pavyzdžiui, ką siekti, kokie siekti? Na, kaip, pavyzdžiui, galėčiau, aišku, į sportą nesportuoju, tai galėčiau kažką daugiau, krepšinį, kaip lietuviam įprasta. O daugiau tai šiaip, na, moksluose galėčiau savo tobulinimi, ką nors labiau. Kaip galvojat, ko tapsit? Profesionalia krepšininkė ar vis dėlto dar kažko? Ne, krepšinė sportininkė tikrai netapsi, nes sveikata nelabai leidžia, o na, šiaip galvojau japonologiją, japonų kalbą studijuoti, bet nesu apsisprendus. Kuo žavi, kodėl būtent japonologija? Na, iš tikrųjų, tai nuo mažens labai pati šalis šavėjo, jos animacija, kultūra ir tiesiog neįsivaizduoju savęs kitur negu Japonijoje, japonų kalba ir tiesiog traukia kažkaip dvasiškai.
Pasak leidybos idėjų centro atstovų, šios knygos tai naujausia Lietuvos istorijos studija, kurioje atspindėti reikšmingiausi 1990-2015 metų visų valstybės gyvenimo sričių ir žmonių pasiekimai. Pakruojis užauginę šaliai nusipelniusių asmenybių ir jaunųjų talentų, su Pakruoju siejama daugiau kaip 20 Lietuvai nusipelniusių žmonių gyvenimo ar veiklos istorijų. Knygų rinkiniai kaip dovanas iškeliavo į rajono mokyklas ir bibliotekas. Vokalinio ansamblių festivalis konkursas, kur aukštas klevas skaičiuoja jau 15 metus, vieni pirmųjų ansamblių dainas galėjo įvertinti Linkuvos socialinės globos namų gyventojai. Jie nuo pat ryto laukė atvykstančių senjorų dienoje dalyvaujančių kolektyvų, smalsiai stebėjo repeticijas ir pasirodymus. Laukia svečių, jie paprastai, kaip pastebėt, jie pasiruošia, pasipuošia, ką jie daro? Jie tikrai pasipuošia, jie tiesiog net jau prieš valandą pradeda laukti, žiūrėti pro langus, stebi, ypatingai mes turim ir koncertavo mūsų įstaigoje ir Paulius Stalionis, ir grupė dar, ir tiesiog daug žymių dainininkų, Čiurlionio kvartetas, operos solistai, tai tiesiog labai laukiami, kiekvienas labai laukiami ir savanoriai, tiesiog ne tik tais dainininkai. Tai jeigu kas norėtumėt ar turit galimybę savanoriauti, tai labai kviečiami į mūsų įstaigą, tiesiog padėti tiems žmonėms, pabūti su jais, padraugauti. Tikiuosi dainų, geros nuotaikos. Šis festivalis jau 15 yra. 15, antri metai viena iš dienų, tai yra senjorų diena, perkeliam į šiuos į socialinės globos namus, kad įtraukti ne tik tai tos vyresnio amžiaus žmonės, kurie dainuoja, bet ir kad paklausytų tie, kuriam tų dainų, manau, tikrai reikia. Festivalis startavę senjorų diena Linkuvos socialinės globos namuose šiame tęsiasi net 4 dienas. Socialinės globos namų dienas savo dainas traukė net 12 kolektyvų. Dainas atvežė ne tik Lietuvos ansambliai, bet ir kaimynai iš Latvijos. Po docento Sigito Vaičiulionio paskaitų ciklo ir kamerinio ansamblio Ars Vivo koncerto nuidėjo ir respublikinio solistų ir vokalinio ansamblio konkurso Sidabriniai balsai zoninis turas. Jeigu palyginti jį su pirmuoju, kuris įvyko Gostagalio kultūros namuose, tai yra prieš 15 metų, tai susirinko dabar puikiai pamenu, kadangi pats tai dariau ir nuo tų laikų iki šių dienų, tai susirinko 6 kolektyvai. Atsimenu, Joniškis atvažiavo, iš Šeduvos atvažiavo ansambliai. Na, o dabar jau jis plečiasi, dabar vyksta 3-4 dienas, kur įtraukėm pačius įvairiausius gyventojus sluoksnius. Nu ir, sakykime, pernai varžėsi į kur aukštos klevos tam pačiam svarbiausiam konkursė, jau 43 kolektyvai iš gero trečdalio Lietuvos rajonų. Kaip ant mielių išaugęs festivalis lydimas ne tik tikslo, kad atlikėjai skleistų meistriškumą ir dainų spalvas, bet ir gerų jausmų. Šiaip aš dainuoju nuo pirmos klasės ir be dainos turbūt negalėčiau gyventi. Ir daina žmogui ir pakilėja ir padeda ištverti sunkumus. Ir šiaip visur su daina yra lengviau. Ir ši šventė labai, tokia atgaiva sielai, kaip pasakyti. Ir kažko jauties, kad ir kitiem duodi to džiaugsmo. Ir pačiai irgi taip pat. Tikrai nesunku, nes, kai myli daina ir tikrai nėra sunku. Tai toks laisvalaikio praleidimas, gal išėjimas, turbūt tos monotonijos tokios. Atsigauni truputį ir pasisėmi tos energijos daugiau, tai va, smagiau ir gyventi. Stengiamės, tikimės, kad įvairių dainų pasirinkom, tikimės, kad mes patiksim. Pagal dainininkių norus. Įvairūs. Svarbiausia, kad dainos skambėtų, kad būtų skambios, linksmos. Kas atliksite šiandien? Atliksim Žuvėdrą, Rugiagėlę ir romansą vieną apie
Saulutė, kur nusileido, pristatysim, kad visi prisimintų savo jaunystę, įeitų į tuos metus jaunystės, kaip per tvorelę lipo, kaip kletelė užrakinta buvo ir aktelis paslėptas ten ir ieškojo. Festivalio Kur aukštas klevas senjorų dienoje scenoje buvo pastebimai daugiau dainuojančių moteriškos lyties atstovių. Aš džiaugiuosi tuo, kad, žinoma, aš matau, kad dauguma moterų tarp kitko tuose ansambliuose ir aš sakau vyrams, žiūrėkit, jos tikrai laiko 5 kampus. Keturis ten namuose dar penktą mūsų vyrus. Iš tikrųjų, tai moteris, nors organizatoriai kartais būna vienas kitas vyras. Aš džiaugiuosi, kad visgi tie žmonės visgi randa laiko dainai ir man atrodo, kad jie dar džiaugiuosi ir aš mokausi iš jų, kad jie nori įdomiai gyventi. Tačiau vyrai įsilieja į dešimtimis metų gyvuojančių ansamblių gretas, sako tikrai nesigailintys. Kiek metų dainuojate? Turbūt kokį 15. O kodėl atėjot tą ansamblį? Kaip galvojat, ar labai jau jautėtės gerų dainininkų? Ne gerų, taip tik tai va, laisvalakį praleidžiu viskas. Nu kaip, pradėjom dainuoti, dainuojam, ne kaip dabar, ne atsitraukti. O kur anksčiau dainuodavot, kol ansamblio nebuvo? Taip. O kur anksčiau dainuodavot, kol nebuvo ansamblio? Aš mokytojų chore esu dainavęs tarybiniais laikais, o paskiau jau perėjom į šitą mokytojų choras iš Širo, tai dainuojam Šarmoj dabar. Mes iš Šarmečiai jau esam visi be plaukų. Sakoda daina, kaip galvojat, bet būna kartais bloga nuotaika ar nebūna ir kai tai padainuoja? Nu, nuotaika pakelia, aišku, jeigu bloga, tai daina pakelia nuotaika jau. Daina, pasak festivalio, kur aukštas klevas dalyvių atgaivina sielą ir suteikia bendravimo džiugesio ir adrenalino. Mes seniai draugaujam čia su pakruojiečiais ir mūsų amžius ir mintys panašios, dainos lyrinės tokios. Vieni kitiems atrodo širdį raminam. Malonu susitikti su kaimynais, pabendrauti su bendramžiais. Nu ir pasidalinti savo jau sukauptą nemažą patirtimį, kurios mes jau turim virš 25 metų dainuojam ansamblį Šarma. Ir žmonės mėgsta mus. Laukia mūsų dainų, nemažai išvykstam į kitus rajonus ir savam, kur rajone mėgstami. Sakykit, išduokit paslaptį, ar dar jaudinatės, kai lipate tą sceną? Ar geriat valerijonus gal? Jo, citramoną išgėjom. Truputį jau dalys, matyt, su amžiumi ir aplinka, kai pasikeičia savo scenoj, drąsiau jaučiamės, o svetur žinot, kaip svetur. Knyga apie Joną Švėgždą, unikalią Pakruojo krašto asmenybę, sutikta Pakruojo bibliotekoje. Apie savo kraštietį, Lietuvos patriotą, laisvės kovų dalyvį, mokytoją, rašytoją, dailininką, literatą, talentingą saviveiklininką, knygą Jono Švėgždos gyvenimas po saulę parengė pakruojietė Zita Buržaitė Vežienė. Knyga paskirta 105-osioms Jono Švėgždos gimimo metinėms. Iškilė asmenybė mena kartų kartos. Jono Švėgžda rašė eilėraščius, vaizdelius, feljetonus, išleido pasakų knygą, tapė mokytoją. Pats rašė pjesės, režisavo ir pats vaidino, turėjo sodininko ir armonikos muzikanto gabumų. Nepakeitė jo net sovietų lageriai, išliko šelmiškas, jaunatviškas visą gyvenimą. Knygos sudarytojai atrinkusiai daug archyvinės medžiagos, mėliausias Jono Švėgždos pasakų palikimas. Manau, kad tas pasakas reikia išleisti atskirai, jas iliustruotas reiškia išleisti. Kaip man buvo labai gaila, kai jos gulė, suprantat, 21 metus gulėjo. Pas dukra Juodraščiuose. Jeigu aš būčiau nepajudinus, tai taip ir būtų galėjo, gal būtų, nu, dukra irgi nebejona. O kai žino, koks likimas. Ir jį taip ir būtų palikę. Galų galė šitie dabar Juodraščiai, kurie liko dar. Nu, būtų labai gerai, kad kas nors susidomėtų jais ir tom pjesėm. Jis pats režisuodavo, paskurdavo tas pjesės. Iš to gyvenimo, kokį gyvena. Jono Švėgžda, kaip tautodailės parodų dalyvis, puikus mokytojas, aštrė satyrą gebėjo kovoti su visokiausiomis žmonių ydomis, jų vieton siūlydamas grožį. Pats mokėsi iš gamtos piešti, jausti, mąstyti, buvo pagonis tikintis gamta ir visata. Tėvo pėdomis pasiekė vaikai Danguolė, Algimantas ir Laima, savo talentų stebina anūkas Martynas Švėgžda von Bekeris. Jono Švėgžda išaugino ir gausų būrį mokinių, tarp kurių ir dailininkas.
dainininkai, aktoriai, sportininkai. Prie knygos apie šį šviesuolį leidimo nedvejodama prisidėjo Pakruojo rajono savivaldybė, įsigijo ir knygos egzempliorių. Aš pati iš to krašto, Rozalimas, Plaučiškiai, Birjagala, namie turiu paveikslą jo sūnaus. Mačiau pas draugus paties Jono Švėgždos paveikslus kultūros namuose Plaučiškiuose kabą. Pagyvenę žmonės pasakoja apie tą nuostabų mokytoją, kuris rasdavo bendrą kalbą ir su jaunais, ir su senais. Ir iš tiesų ta knyga, kai pamačiau jos projektą, supratau, kad šito reikia, kad tai yra va, tokie perliukai, apie kuriuos reikia kalbėti. Va, mes Pakruojo krašte va, tokį turime. Jis čia subrendo, jis čia gyveno savo tą visą gyvenimą, jo kūrybą, tos pasakos, tos aišku ir su ten ir tremties elementai ir viskas yra, bet vis dėlto tai mūsų kraštėtis. Ir mes turime jo didžiuotis. Balandžio mėno Pakruojyje itin prisotintas kultūriniais renginiais. Pakruojo kultūros centre koncertavo Dagilėlio berniukų ir jaunuolių choras su garsiaja amerikiečių muzikos virtuozu Borovskiu šeima. Žeimelio muziejų žavi kultūrinio gyvenimo sūkuriu. Čia pristatomos parodos ne tik Lietuvos, bet ir Latvijos meno profesionalų.